su Radio Centru. Padainuojam gal? Padainuojam. Jo, mes dainuosim dainą, jau dabar dainuojam. Giedrė ateina, vat atsineša lapą. Apie kaštonus. Daina nuostabi, puikiai, pasigarsinkim. Čia yra repeticija. Giedrė, prašom, sėstis, mikrofonai jungti, labai trumpai kažkai. Labai taip. Mus Atlanta mokys dainuoti. Jo. Aš mokinsim. Nu tai mes ką tu galvoji? Taip, mes nemokam dainuoti, tu esi čia dainininkė ir viską gali mums papasakoti. Gerai, dar ne. A čia viskas gerai dabar? Viskas gerai. Kokiu tu balsu dainuosi? Aš tai normaliai. Aš tai cyptiu. Tai tu falsetą dainuosi, tu pagrindinį balsą dainuosi. Aš pabandysiu pritarti antrojų balsu. Linksmybė. Nu, pabandom. Kas bus, aš nežinau. Kažkas Atlanta, bus. Ačiū tau labai iškart, dėkoju, žiauriai dėkoju. Nu. Prašydo kaštonas po mano langais. Oi, kaip bagu. Ateiki, mėloji, iš pošių žiedais. Baltutė žvaigždelės, plaukuos suspindės. Ir mano širdelį gal kas suspardės. Kaštonai, kaštonai, karolių kaštonai. Jų akis atmetos, man šypsos maloni. Kaštonai, kaštonai, karolių kaštonai. Labai linksta čia, ne? Man šypsos Kaštonų karolius suversiu tik tau, vaikystė jis voja, aš juose matau. Baltutė žvaigždelės plaukuos suspindės, ir mano širdeliai gal kas suspardės. Kaštonai, kaštonai, karolių kaštonai, jų akis atmetos, man šypsos maloni. Kaštonai, kaštonai, karolių kaštonai, jų akis atmetos, man šypsos maloni. Kaštonai, kaštonai, karolių kaštonai, jų akis atmetos, man šypsos maloni. Ir palas, čia programas ir vėl bus. Nu, nuostabu. Atlanta, žinau, labai gerai. Geriausia, tai čia jūs esate puikus, aš ne. Čia tu Atlanta, tu graži švyti, tu dainuoji. Kaštonai, kaštonai, karolių kaštonai, Kaštonai, jų akis atmetos, man šypsos maloni. Kaštonai, kaštonai, karolių kaštonai, jų akis atmetos, man šypsos maloni. Kaštonai, kaštonai, karolių kaštonai, jų akis atmetos, man šypsos maloni. Man šypsos maloni. Man atrodo, žinau, ką aš noriu pasikviesti laidą po ketvirtos kaip penktadienio dainininkė. Visą laiką, kiekvieną dainą, kai dainuojam apie kaštonus. Sėjamai. Tu ką? Ką tu? Baik tu, šapakė. Pasistė. Su Radio Centru.